Jo, jo. Op, jo, kaip reperį turim pradėti. Labai, grįžom labai. Čia mes po visokių muzikų ir grįžom pas savo svečią. Taip. Svečia šiandien pas mus Paulius Mykolaitis, Paul DeMyko, YouTuberis, žinomas, jo. Žmogus YouTube bomba, kuris sprogo ir dar tas sprogimas, man atrodo, nesibaigė. Ne? Nesibaigė. Ir dar, žinai, man atrodo, yra influenceris beveik, ar ne? Nu, ne, man labai nepatinka šitas titulas. Nepatinka? Taip, ne, man visai nepatinka šitas. Nu, bet esi? Nu, ne. Gal galim ir nors be. O šiaip, sprogo, ką aš žinau, auga toliau mano to sėkėjų, sakykime, bazė, tai, nu, sprogo, bet toliau auga labai sėkmingai. Tai jo, jo. O tai jau gali, ar vis dar gali normaliai keliauti po miestą ir savo reikalus tvarkyti, ar jau matai, kad spokso? Nu, čia yra tas toksai dalykas, kur tu jau kaip ir išmoksti didesnėse miniose, ypač jaunesnių žmonių, žiūrėti taip pro žmonės, kad nepadaryti akių kontakto, nes būna tam tikrose vietose būna tikrai labai spokso. Pavyzdžiui, kai nuvažiavau į žaidimų konvenciją Komikoną, perots, tai ten tiesiog, nu, čia tarsi nei pasigirimas, nei ką, bet tiesiog kai aš ten nuvykau, tai tiesiog jaučiausi kaip bredas pitas visiškai, tai ten buvo labai patiko, ar gailėjais, ar to patiko, ar tu gailėjais jau, kad jau taip? Ne, viskas gerai, aš tarsi skiriu laiko ten nusifotografuot, pasišnikėti, viskas gerai. Okay. Bičiuliai, kad nupieštumėm pilną paveikslą, tai Paul DeMyko, sakykim, nes bužymėje paprašau, visi taip labiau žino, tu kuri tikrai ypatingus video, nes jie išsiskiria savo, kaip sakyt, savo sandarą, struktūrą ir ta tema dažniausiai, kuri būna pasirinkta. Dėl to matyti, video yra nekeliami taip dažnai, kaip norėtųsi, bet jau kai jis nutinka, tas video, tai dievulėliau mirga internetai. Toks geras, kaip Maironio eilėraštis. jo. Tai tikrai, bičiuliai, tikrai verta pamatyti ir kodėl tu prie tų žmonių kabinėjas dabar? Tu gali atsakyti? Nu. apie tų žmonių, apie kuriuos tu video darai. Kad žanras tavo, ar ne, YouTube yra komentavimas, komentarai, ar ne, reakcijos. Tiesiog labai gerai, iš tikrųjų užsienyje labai paplitęs ir labai gerai žinomas komentaro stiliaus žanras. Tai. Bet tavo labiau yra netgi analizė, ne tiek komentaras. Vat dar tai yra įdomu, nes tu sėdi, lyg ir žiūri, lyg ir jokiesi, bet tu dar ir sužinai. Nu kaip, nu, aš tiesiog stengiuosi, kiek įmanoma, konstruktyviau pateikti tą komentarą ir tą kritiką. Tai dėl gaunasi, kad man tenka tam tikrus dalykus tikrai gerai pasianalizuoti. Tai. Kaip reaguoja tie, kuriuos tu pakritikuoji, ar ne? Arba tuos, kurie yra su tuo susiję? Nu, aš mačiau labai, ten man tas patiko tavo video apie vasaros hitus. Jo, tai labai gerai, reaguoja. Sako, ačiū už reklamą. Labai gerai reaguoja. Pavyzdžiui, ypač vat, su vasaros hitais, tai tautinis brandas ir Vega, man atrodo, iš karto po to mano, nu kaip tai tautinis brandas, ten tiesiog tas pats kanalas, jie prenumeravo mano kanalą. Aha. Iš karto matos, nes jų kanalas didesnis. O Tomas man netgi palinkėjo gerų ir kūrybingų naujųjų. Vat, Facebook'e ir draugus pasikvietė. Ir labai dėkojo. Ir beje, jie galėjo realiai, jeigu būtų kažkuri pusė supykusi, jie realiai galėjo pasimti visus sukauptus pinigus dėl autorinių teisių panaudojimo. Čia YouTube niuansai. Bet nei vienas to nedarė. Visi paliko tiesiog video pilnai monetizuotą YouTube platformą ir visiems jiems patiko, tai labai liuks. Tai čia kokie draugiški ten žmonės. Jo, Pauliau, aš žinau, kad tu metė visus darbus ir dabar jau esi YouTuberis, ar ne? Tai čia svajonių profesija? Galim taip vadinti. Ar baisu prieš šitą pradžią galvoju, ką aš čia padariau? Ne, tai viskas gerai. Nežinau, aš tai kaip tik manau, kad 2018 buvo tokie kaip mano metai, man labai pasisekė, kad čia taip viskas išėjo ir dabar aš nu, tai nepabijosiu pasakydamas, kad jo, gyvenu labai labai puikiai jaučiuos dėl to, kaip dabar viskas susiklostė ir gyvenu savo tokį kaip, gal ne tai, kad sakykim svajonių gyvenimą, bet nu, tikrai labai esu laimingas. Darai, ką nori. Moteriškam galvos nesėdi. Tai čia gal ne, klausyk, čia gal vienintelis bosas jo gyvenime belikas, tai jo, dabar vienintelis bosas dar yra. Supratau. Oi. Gerai, kas eilėje? Ar jau žinai, kas bus kitas, apie ką bus kitas video, kitas komentaras? Realiai dėl to ir kviečiam sužinoti, koks bus kitas video. Jo. Aš jau esu... Ir kada koncertą, žinai? Kurios arenose darysim koncertus. Tai aš jau esu sugalvojęs, apie ką bus kitas video ateinantis ir dėja, kaip vis laiką, aš aišku, tikrai nesakysiu, apie ką jisai dabar, bet tiesiog gal galiu tokį kaip hintą šiokį tokį duoti, kad man reikės peržiūrėti 6 valandas medžiagos o. Ir kažkaip
visą tą susumuoti ir iš kažkaip iš to padaryti video tarp 10 ir 20 minučių, kuris būtų įdomus. Tai yra 6 valandos medžiagos būtent šito dalyko. Bet tai yra lietuviškas turinys, kaip visą laiką. Tai aš įsivaizduoju, tokia kelionė gaunasi tikrai įdomi. Čia moteris meluoja geriau pirmas sezonas. Ne, bet į tą pusę šovė praktiškai. Oi, gerai, gerai. Tai matyt, bus apie televizijos tema kažkas gal įmama, ar ne? Aš taip įsivaizduoju, ne? Nu, gerai šaudot. Gerai, tai gerai. Okay. Mes jau seniai patyrė vilkai. Pauliau, šiandien yra kilinta čia ketvirta šiuo metu? Trečia. Tai, okei, okay, kaip įvyko kalėdos nauji metai, kokie ten tie pasižadėjimai sau ir kitiems? Neturėjau iš tikrųjų kaip ir jokių tokių griežtų rezoliucijų, apart tos tokios šabloninės, kad man reikia pradėti eiti į sporto klubą. Ne, žmonės nebesekti. Gerai, atrodo. Taigi visi dėl to ir seka, žinai, va, toks rubuilis gražus. Tai aš galvoju, gal yra kokia nors programa, kurios metu aš pasistiprinčiau apatinę savo nugarą, bet pasilikčiau šitą pagurklį, kuris šitą visiems... Šitą money maker. Šitą mano signature, kaip sakoma. Yeah. Tai o apart to... Nu, ten, žinai, uždirbti ten antrą milijoną, žinai, ne, per metus. Ne, tokių ten... tai aš neturiu, tai aš kažkaip tiesiog galvoju, dirbsiu taip pat kryptingai, kaip dirbau, kaip dirbau praeitus metus ir viskas bus gerai, nežinau, nu tik, vat, aš visai norėčiau kažką gal šiek tiek pasportuoti, nes okay. labai užsisėdžiu prie kurio. Okay. Man atrodo, kad mes sekmanį jau susitiksim, ar ne, bent jau buvom skirti rankom, tai va, patikinsim, kaip savo žaidžia. Taip. O, ja, tu, nu, laikykis. Žiūrėk, man dar įdomu, žinai, čia toks ir iš savos patirties klausimas, kokių keistų pasiūlymų tu gavai, kai jau, nu, nes dabar esi ta karšta bulvė, kur, žinai, visi go, o, žinai, čia naujas. Turbūt tikrai buvo keistų pasiūlymų, gal pareklamuoti, gal kažkur kažką ten ateiti. Manau, kad yra, tu gali gal papasakoti? Nežinau, čia nelygu, kas yra keistas. Man yra siūlęs vienas žmogus tiesiog visiškai iš oro, ei, senis, sveikas, pasimk savo draugę ir varom su manim ir mano draugė ten į Kiprą, ar kur po tos gal dvi savaitės. Tiesiog per Facebook'ą įkrito į requestus dar turėjau priimt, kad, nu, ta prasme, aš vis nepažįstu, pirmą kartą matau. Tai teko labai gražiai... Įdomus, koks atsakymas teko buvo. Teko labai įdomu, gražiai pasakyt, kad, nu, tai gal ne, nu, ta dar prasme... Dar papietaukim prieš tai. Tai man toks buvo, kaip sakom, biškį krypiu šitas pasiūlymas. O dėl brandų, tai nežinau, kažkaip labai visai smarkiai pušina, atsiprašau, kažkaip visai smarkiai bando prasibrauti į mano socialinius tinklus įvairūs lažybų brandai. Tai iškart visus atmetu, nes yra siūlė labai didelės kainas, bet tiesiog, nu, man tai čia žiūrė, nepakeliui. Tai, jie galvoja, žinai, kainą kelią, žinai. Jo, bet aš nežinau, kodėl čia taip, gal visus taip, nu, aš nežinau, va, Safai papasakau, kaip gal ir tave, ne, nu, nežinau. Ne. Mane labai irgi targetina, tai mane labai targetina, tai bet aš sakau, nes okay, ten, Tadas Vidmantas ar kokios pokalbių laidos nekviečia dar? Pokalbių laidos, žinoma, būna pasikviečia į radiją, jau kelis kartus buvau ir dabar čia. Ir Tadas Vidmantas niekur nekvietė, o Tadas gali kažkur pasikviesti, labai norėčiau. Tu, žinau, gali būti, nes Tadas kartais klauso, žinai, kaip koks senis šaltis, žino, jis gali norą išpildyti. Taip, dabar kad jinais apsikrovęs namuose tikrai laiko turi, žinai, radiją. Tai vat, su Tadu norėčiau pasišnekėti, vat, labai mėgstu Tadu kūrybą ir Tadu labai sakau. O šiaip daugiau kažkokių tokių išskirtinių pasiūlymų net negaliu dabar atskirti, nelabai pamenu. Gal tiesiog keisti pasiūlymai daryti apie kažką video. Nes nu, labai dažnai, aišku, man labai daug turinio susinčia žmonės ir aš dėl to esu labai dėkingas ir super realiai. Siūlo temas, ne? Jo, labai daug ir gerų dalykų atsiunčia labai. Bet tarp tų daug gerų dalykų ir daug prisinčia tokių, nu, beryšio tokių, kur maždaug, nu, čia kažkoks toks šiaip ar taip toks pirstelėjimas, tai aš nepadarysiu jokio video apie tai. Bet, žodžiu, nu, pasitaiko. Kol kas tavo produkcija, taip sakykime, yra skirta Lietuvos auditorijai, ar yra šansų išbristi ten į visą pasaulį, žinai, nu, kur eina į Rusiją dažniausiai, nors... Tai čia buvo dar toks juokelis su Laisvės TV, kad vieną dieną pagaliau aš papuoliau į tą mūsų trendingo sekciją, pačių populiariausių Lietuvos video, šiuo metu populiariausių Lietuvos video ir su Laisvės TV, su Laisvės TV X video ir su savo video. Tai ir sakiau, mes juokavom tuo metu su prodiuseriu, kad sakau, va, čia yra tikroji priežastis, kodėl aš atėjau į kitą kanalą, nes aš noriu, kad mano du video, nes negali su dviem iš to paties kanalo. Tai sakau, čia mano du video. Tai jisai pajokavo, sako,
Sako, tai dar šauk kokį video į mūsų diržytis tam kanalą. Mes tau parašysim tarimą visą ant lapą, tu tik parašyk scenarių, mes tau tarimą ir va, į diržytis tam dar papulsi. Būtų labai įdomu, bent jau pamatyti užkulisius. Kaip močiutė gyvena, nes esame važiavę tai Raudonaudį ir tu man išdavė tikrai unikalų dalyką, kad ta visa tokia daily įdomi kalba tavo visose video yra dėl to, kad net močiutė suprastų. Taip. Ir per daug aiškiai nereikėtų, kaip jie sekasi. Tai gerai, jai labai sekas. Beje, vat skambino iš karto prieš laidą, tai visiškai atsipnai. Ir dažniausiai man močiutė skambina tik tada, kai kažkas blogai. Tai aš pakėliau, galvoju, nu, kas yra dabar. Tai, nu, nieko nėra labai blogo, tiesiog, man atrodo, jos automobilio akumuliatorius išsikrovė, nes jau ilgai stovėjo. Hmm. Tai pasiskundė, tada pasiskundė, kad akumuliatorius brangus. Aš nežinau, gal čia namiokas, kad man reikia nupirkti akumuliatorių dabar. Nu, galėtum jau tai pasauliai, žinai. Nu, jo, tai pasižiūrėsim, gal reikės dabar pirkti močiutė akumuliatorių, bet šiaip gerai gyvena. Nu va, nu tai smagu. Taip, pas Paldą vyko viskas gerai. Ir eina tik gerin, nes močiutė to akumuliatorių neuždyka gal, žinai. Netrukus dings ir šitas pagurktis, klausykit, mes tuo pasirūpinsim čia visi draugai. Ne, nereikia. Nu, bet šitą, žinokit, gal susilauksit kritikos labai, kad ne, taip negalima. Čia, nieko, mes ją priimsim, žinai, atstovėsim. aš viliuosi, kad tavo kelnes greičiau gedai dings, negu Pauliaus pagurklis. Patyčia toliau čia vyksta. Tuoj mes paviešinsim, matyt, Facebook'e, Radio Centro, koks dailušininko. Jeigu nori pamatyti, kaip atrodo Paul Demiko arba gedo kelnes šiandien, tai užėjkit, žinai, į RC Instagramą. O po to į YouTube'ą. Tai, Pauliu, ačiū, kad atėjai, šiandien užspaudė laikas visiškai kampą. Sėkmės tau, sėksim naujienas ir pirminį viršų į kalną. Dėkui jums irgi. Ačiū tau. Bičiuliai, čia buvo YouTube'o žvaigždė Paul Demiko, taip ir ieškokit ten ir tikrai bus labai daug gerų vakarų. Radio Centras.